Sveiki! Kovo 22-23 dienomis, kaip ir įprasta, vyks Maisto banko akcija. Kiekvienoje didesnėje parduotuvėje bus galimybė paaukoti maisto produktus stokojantiems žmonėms. Vilties arka šiais metais taip pat ketina dalyvauti Maisto banko akcijoje. Dėl to mes kviečiame prisijungti prie mūsų savanorių komandos. Mums reikės žmonių, kurie dirbs salėje, aiškindami žmonėms, kas yra Maisto banko akcija, padėdami surinkti produktus, juos rušiuodami sandėlyje ir pakuodami į paketus, kuriuos mes pristatysime žmonėms. Kaip ir pernai, šiemet mes ketiname paremti vienišas mamas, kurios augina vaikus. Galvojame, kad joms reikia palaikymo, pastiprinimo į Maisto banko akciją ir maistas, kurį mes surenkame, yra labai gera galimybė paremti vienišas mamas. Likusius produktus naudosime vaikų dienos centro veikloms, vaikų maitinimui ir tam, kas susiję su mūsų veiklomis. Taigi, kovo 22-23 dienomis Maisto banko akcija, dalyvaukite, prisijunkite prie mūsų komandos, aukokite ir priimkite aukas ir dalyvaukime, skleiskime gėrį, maitinkime tuos, kurie stokoja ir kuriems reikalinga mūsų pagalba. Iki susimatymo ten.